realiai progų tokių realių trakai ir nesukūrė, nors mes buvom ir susispaudę, o visi įvarčiai tokie sukrito po standartą. Tai tas labiausiai mus ir nuliūdino, kad sukurti jie nieko tokių realių progų nesukūrė, o kai visi įvarčiai sukrinta po standartą, tai labai maudu. Planas toks, kad turim žaisti taip pačiai, jei progą esant, aišku, užatakuot, kad nebūtum prisispaudę prie vartų, bet labai sunku, nes per pirmą kelnį išeikvojom daug jėgų ir kai visas varžybas be vieno žaidėjo žaidė, tai labai sunku. Tikrai, manau, dabar taškus imsim prieš Kauno Žalgirį. Čia ir taip paleidom taškus. Nėra kitų kelių. Nėra ką pykti, nei kitų. Čia turi kuo greičiau susitelkti į kitas varžybas ir kovo dėl taškų, kad nepabėgtų kiti ir kad mūsų neprisivytų.